So, coach, your comments about game? When you win with the last shot, the last second shot, of course you must be happy. And that's playoff time. It was obviously that Neptunas has more experience in that situation. With Janavičius, Gelius, Mažejka, Galdikas. We play very tight without any focus in defense. The fact that Janavičius scored 14 points from left penetration, left layup, that's talk enough how we were focused in defense. Pataikius laimėjus po paskutinio metimo reikia džiaugtis, bet to nedarome, tai yra atkrintamosios, šiandien žaidėme gynyboje be koncentracijos ir puikiai tai iliustruoja faktas, kad Janavičius verždamasis į kairę ranką savo stipriai apipelnė 14 taškų, tai viską parodo. Congratulations, coach. You took the victory in the last moments of the game. How did that happen? we are lucky. Gelius means free throw, you know, like... I didn't understand the question. What do you mean? How? How did you stay focused? How it looks from your side? Okay, we didn't. The only good thing that we didn't give up. It was almost a lost game, but we didn't give up. Somehow we still believe. We didn't on -3. Margot make a good layup for us. We didn't rush with 3-point shot with some bad shot. We didn't box out after that free throws. My fault because I didn't bring the big guy to box out better. At the end, Panos make that shot. You know, I'm happy because we won. Happy because of him. He deserved that shot. And now it's 1-0. It's like tennis match. 1-0 in sets. It doesn't matter how we won in tie break, 7-6 or 6-6-6-0. So. We expect same game in Klaipėda. We must take rest and we must play with better focus and defense. Klausimas buvo, kaip treneriui atrodė įsigelbėjimas. Treneris sako, na, svarbiausia, kad nepasidavėm, kovojom iki pabaigos, tikėjome. Likus pusė minutės neskubėjome su blogu metimu iš toli, Margeris pataikė dvitaškį, tada baudavome, Gailius prametė baudas, bet nesugebėjome atkovoti kamuolio. Treneris sako, tai yra jo kaltė, kadangi neįleido centro geriau, kuris atitvertų varžovus. Treneris sako, na, ką pataikė Klaidzakį, džiaugiasi dėl jo ir sako, tai yra serija, mes laimėjome pirmąjį 1-0, kaip ir tenise, nesvarbu, ar tu laimėjai 6-0 ar 6-5, svarbiausia taškas ir einam ilsėtis ir sekmadienį laukia dar vienas sunkus mačas. Thank you, coach, and congrats once again. Thank you. Tai trener, visų pirma, jūsų komentaras apie rungtynes. Nu ką, buvo superinės varžybos, labai gaila, kad ant galo taip nepasisekė. Ačiū savo vyrams už superinę kovą, susitelkimą. Ačiū varžovams už gerą kovą, irgi tikrai žiūrovams turėjo patikti. Esmė tokia, kad tikrai kontroliavom visas varžybas. Ant galo pasisekė labiau Lietkabeliui, ne mums. Tie iš pokrepšio pramestas ir kelios būdelės pramestas nulėmė tas varžybas. Kaip ir sakėt, kontroliavot rungtynės didžiąją dalį laiko. Kaip manot, kas leido tai daryti jums? Kas leido, buvome gerai paruošę planą ir jį įvykdėme, tas ir leido. Esmė tokia, kad buvo sutarta stabdyti kai kuriuos lyderius, ant kai ko rizikuoti, tas ir pavyko. Ketvirtą kelinį varžovai pradėjo spurtų 7-0, atrodė, jog jau tada gali perlaužti į rungtynes, kaip pavyko išlaikyti kontrolę savo rankose. Tai tas ir pavyko, kažkiek turim tų patyrusių žaidėjų, jie šitą dalyką ir sukontroliavo iš tikrųjų. Labai svarbu prieš tokią komandą, jie visą laiką, kaip ir minėjau prieš varžybas, kad labai svarbu laikytis su jais apylygiai kovoji, nes jeigu juos paleisi, bus blogai. Ir tu, tas pats, kai tu išsiveržėsi į priekį, labai svarbu atlaikyti jų tos spurtus. Nu, jie padarė spurtą ir sugrįžo kažkiek į varžybą. 17 klaidų šiandien, kiek šitas skaičius netenkina? Netenkina ypač gale. Daug tokių klaidelių, kur galėjom lengviau nusimesti pasą, perlaikėm. Tas yra blogai. Apie tą pačią mačio pabaigą dar, kaip manot, kaip taip vat, nutiko, kad paleidot paskutiniam akimirko? Na, kaip nutiko, taip ir nutiko, aš jau pasakiau, kad prarametėm iš pokrepšio, galbūt reikėjo išsivaryti tą kamuolį, tegul jie baudoja. Aišku, baudelės prametėm ir visai gal kitai būtų buvę, jiems tada būtų reikėjo tritaškių. Ir pabaigai, ką šitų rungtynių galit pasiimti prieš tą atsakomą į mačą sekmadienį? Pliofas jau čia nieko nebepasimsi, darysim analizę, tiesiog norisi išlaikyti tą patį kovingumą, tas pats panašus planas, gal kažką naujo įvesim. Tiesiog laukia rimtas mūšis sekmadienį namuose. Tai tiek, ačiū treneris, sėkmės.